Pirmiausia, aišku, norisi pasidžiaugti, kad startavom šį kartą tikrai pergalingai, nes šiaip nėra pats lengviausias tvarkaraštis, tikrai žiūrint į priekį, bent jau pirmas keturias rungtynės, tai tikrai labai buvo svarbu laimėti bent vienas ir dabar, kadangi laimėjom pirmas, tai dar labiau smagu, tai su ta gera nuotaika turiu stengsimės ir žengti į priekį. Aišku, reikia turbūt pripažinti vieną dalyką, kad tiek ir Rubiniai prieš rungtynės žaidėjams sakiau ir kad yra labai geras momentas dabar žaisti prieš Lietkabelį, nes jie kaip bebūtų šitą sudėtimą žaidžia pirmas rungtynės. Jie turi Sabeckį naują žaidėją, jie turi ir Vydį su Maldūnu, tik grįžusi pas naują trenerį, kuriam irgi nėra lengva. Valinskas faktiškai irgi ne tik tai prisijungė pačiam gale, taip kad jie dar tokia nėra iki galo sužaidusi komanda. Mąsto, kad irgi dar yra ieškojime, tai smagu, kad pasinaudojom tą progą ir pasiėmėm pergalę. O tai jaučiatės, kad jūs labiau susižaidė? Tikrai ne. Tikrai nesam labiau susižaidę. Lietkabelį. Kažkiek, gal už Lietkabelį esam kažkiek, bet tikrai dar daug dalykų trūksta, tai iš šitos pusės tai yra gerai, kad nes reiškia, yra kur dar tobulėti. Tai nėra mūsų maksimumas ir tikrai dar trūksta ir žaidėjų, kai kurių traumuotų. Tai manau kad ateityje dar galim kažkur tai dėti žingsnius į priekį. Praeitą sezoną su pagrindinė bėda buvo pataikymas, buvo tarp outsiderių ir pagal dvitaškių pataikymą, tritaškių ir baudų. Dabar paėmėt daugiau pataikančių žaidėjų. O kaip komplektavot komandą ar dviesę su Martynu Mažeika, kas tie žmonės, kurie rinkosi, aišku, treneris, bet ir Martynas Mažeika prisidėjo? Tai faktas, kad yra kiek turim darbuotojų, tai yra žmonės, kurie atsakingi už tą komplektaciją ir aišku, ir treneris, kuris su savo, aišku, to patariamuoju balsu visą laiką irgi yra svarbi dalis, tai taip ir vyko, tai pagrindė su Martynu dviesė, taip. Ar šio sezono komplektacija patinka labiau negu praėjusiu? Aš manau dar per anksti vertinti. Tai čia vienas rungtynės, tai viskas smagu, pergalė, gerai pataikėm, tikrai gera emocija, viskas gerai. Bet tikrai yra taisytinų dalykų, ypač gynyboje yra taisytinų dalykų, kur tikrai dar turim dirbti, žiūrėti ir tobulėti. Tai aš manau, apie komplektaciją bus galima kalbėti gera ar bloga, čia jau turbūt gal antro sezono dalyje arba net galės sezono. Kaip komandos potencialas yra pakilti, tarkim, aukščiau septintos vietos, kurią užėmėt praėjusį sezoną ir tikslai ir potencialas? Tai bent jau ir klubo, ir mano tai faktas, kad yra tokie tikslai būti tikrai kuo aukščiau. Tikrai yra didžiulis noras, kad vien būdant aukščiau, kad gražinti Klaipėdą į kažkokius tarptautinius turnyrus. Tai tokios tikrai, tokie bent jau yra tikrai norai. O žiūrėsim, kaip čia viskas klostysis, čia sezonas ilgas, čia visko gali būti traumos, aš šiandien Pacevičius gavo traumą, neaišku, kokia situacija tiksliai su jos. Tai čia trūksta dar Igno Sargiūno, kuris turėtų prisijungti, tai vėl kitaip keis mūsų kažkiek tai sveidą. Daug tų kintamų visam sezone yra, bus, taip kad sakau, apie tos prognozės į priekį, tai gyvenam nuo rungtynių iki rungtynių. O gal jau aiškiai, kas nutiko Pacevičiu ir Čiurną? Patempė ir kažkas rimčiau? Kiek mano ta tokia mėgėjiška kiek nuomonė, tai kiek pasisuko Čiurną, tai o kiek rimtai, ne, tai žinosim vėliau. O Sargiūnas kada planuoja grįžti į aikštę? Sargiūnui yra lūžęs šonkaulis, tai jau gal praėjo porą savaičių, tai vėlgi ten sunku pasakyti, realiai nuo gyjimo. Po kažkiek laiko darys nuotrauką, žiūrės ir taip, kad grubiai, nežinau, mėnesio laiko tarp turėtų jau pasirodyti. Praeitą sezoną ir sublizgėjo Matas Vaitkus, matosi jaunas žaidėjas turintis potencialo, dar grįž Sargiūnas, tai vis tiek dar mažiau šansų jam pakilti nuo solo, ar nesiruošėt kažką skolinti, kad kad nenustotų tobulėti, nes jam jau nelabai vietos yra. Dabar tikrai apie skolimą kol kas tikrai negalvojam, nes paprasčiausiai man treniruoti reikia žmonių ir viskas. Bet šiaip norėjusi iš tikrųjų duot galbūt šiemet ir matui daugiau šansų, bet realiai nenoriu per daug lysti detales, bet žaidėjas realiai pats irgi turi kažką tais atnešti. Nėra, kad tu viską gausi už dyką. Tai taip, kaip jis atėjo po vasaros, manau, tas ir buvo Sterlingo įsigijimas grinai dėl to. Congratulations, Klaipėda, with victory. Yeah, so they gave us today offensive clinic, how to pass the ball and how to shoot behind the arc. So we tried all defenses, what kind, but didn't work. You know, we are not happy for sure for result, but you know,
game is like this. Tai Lietkabelio komandos vyriausias treneris Robertas Štelmacheris pasveikino su pirma Klaipėdos Neptūnas su pergale, pasakė, kad puolime pamokė mus kaip žaisti, taikėme įvairias gynybos sistemas, bet tas nepadėjo ir galiausiai pergalę pasiekė klaipėdiečiai. For the past few seasons under coach Čanak, Lietkabelis had a very strong defensive identity. This was like where the team was trying to achieve the victories. What's your philosophy for the season? Are you concentrating more on the offensive identity of the team or the defensive side of the ball? For sure, if you want to win the games, you have to concentrate on both. So for sure, we are on defense. If you say so, that coach Čanak was like good defensive specialist, this is probably true. So I didn't watch all games, but no, there was a lot of enough for this. Yeah. So generally we will try to work on both ends of the floor for sure. So not just one defense, offense. If you have to be strong in both. Treneris kalbėjo, kad reikia susikoncentruoti ne tik į gynybą, bet ir į puolimą. Ką tai darė praeitasis treneris Lietkabelio Nenadas Čanakas. Ir bandys tai išlifuoti treniruotėse ir ateityje pagerinti tuos žaidimo elementus. First game of the season, you mentioned that Neptūnas had a very good offensive game, but talking about your offense, what sort of areas for improvement did you see the most? I think, first of all, understanding between each other, between players. I don't want to make excuses, so we already lost, so this is a fact. Yeah. So our team come like full roster, for one practice, yeah. So for sure we could play better anyway. It's no excuse for loss, but we can do better in everywhere, offense and defense, and we will use shooters best thing and big guys best thing in offense. So. Visų pirma, tai reikia suprasti geriau vienas kitą, vieną pilną treniruotę tik pilnos sudėties komanda turėjo ir sakė, kad ateityje treneris stengsis kiekvieną išnaudoti žaidėją pagal jo geriausias savybės. Tai yra metikai mes, aukštaūgiai žais geriau po krepšiu. Why Lelevičius didn't play today this game? I try to win this game, of course. There is for sure could put on the floor, but didn't see very confident in these situations because try to find the rhythm for other players in this situation. Yeah, we could use him more probably. Klausimas buvo, kodėl Liutauras Lelevičius nežaidė. Treneris atsakė, kad bandė laimėti ir be jo. Atrodė, kad Mikas Stuknys irgi nežaidžia. Nikas Stuknys taip pat nežaidė, bet atrodė, kad tinkamas rotacijas treneris naudoja ir nereikėjo šiose rungtynėse Liutaurą.